Ar labas rytas, ar laba diena, nežinau, bet jau saulė aukštai. Visus sveikinu ir labai dėkojam, kad jūs susirinkot į šitą konferenciją. Ir mano narių gal ne tiek gausu, kadangi ir amžius, ir lygos trūdo, ir transportas sunku atvažiuoti. Taip kad, bet aš manau, kad konferencija įvyks. Ir norėčiau pradėti tokiais žodžiais. Sunkus pažinimo kelias, sunkesnis gyvenimo kelias. Pažinimas ir gyvenimas tai nedaloma, neatskiriama. Kaip neatskiriamas gėris ir blogis, šviesa ir tamsa, saulė ir šešėliai, džiaugsmas ir skausmas. Gyvenimas kūno ir sielos jausmų nueitas kelias. Dvasios alsavimas, būties labirintuose, oazės, džiunglės ir dykumos, gyvybės ir mirties jūra. Kad žinotum, kas yra gyvenimas, reikia ginti, klupti, keltis ir vėl gyventi. Tai mintis iš mūsų amžinatilsį profesoriaus Juozo Stepono Danilevičiaus knygos Tiesos šešėliai. Jis mums paliko gilų įspūdį, kuriantis draugijom, kuriantis asociacijai, kuris visą savo žinias mokė mums, kaip susigyventi su diabetu. Todėl mes jį labai taip aš prisimenam, kadangi jis tikrai daug laiko skyrė mums. Neatsitiktinai šiandien mūsų susitikimai yra pakviesti svečiai, kurių pasisakymai ir patirtis leis geriau suprasti ir žinoti, kaip geriau, skirtingai kiekvienam sergančiam vaikui, šeimai, rasti ir gerinti gyvenimą, kad galėtų būti sveikesni ir darbingi bendruomenės nariai. Tai yra viena iš pagrindinių žmogaus teisių. Leiskite pristatyti konferencijoje dalyvaujančius svečius. Mums gerai žinomas ir mielas meras Gintautas Gegužinskas. Mūsų prezidentė Vida Augustinienė. Mūsų savivaldybės tarybos narys Igoris Malinauskas. Ir socialinio skyriaus vedėja Ramutė Ožalinskienė. Kaip ir ne. Nematau, Marina, ką? Daktarė yra sporto mokykla, yra. Aha, atvyko taip pat sporto mokyklos direktorė Rasa Balčiauskienė. Taip pat savivaldybės gydytoja Renata Nevolytė. Ačiū tau. Taip pat poliklinikos ir gydytojas Vilius Pavilionis. Mūsų svečiai iš Mažeikių, Rokiškio, laukiame Plungės ir mūsų rajono nevyriausybinio organizacijų atstovai, kurie su mumis bendrauja ir mes palaikome glaudžius ryšius, tai bočelį, taisyte, kad kaukinė šiandien neįgaliųjų draugija, mano pavaduotoja ir neįgaliųjų pirmininkė Virgina Kazlauskienė. Ir spaudos atstovė. Ačiū, kad atvykote. Daugiau turbūt prisijungs pagal programą pranešėjai ir pradėsime mes konferenciją. Gal kažką nepaminėjau, bet aš manau, kad eigoje prisistatysite, pasisakysite. Kadangi mes minime ne vien tik tai draugijos 30-metį, bet ir pasaulio diabeto dieną. Lapkritis visame pasaulyje minimas mėlynojų lapkričio. Mėlyna spalva šiuo atveju cukrinio diabeto simbolis. Lapkritį įprastas skleisti žinias apie šią lygą, atkreipti dėmesį į šios lygos paplitimo ir didėjimo mastus.
Cukrinio diabeto paplitimas pasaulyje vis didėja ir šiuo metu sergančiųjų skaičius siekia apie 422 milijonus, tai labai dideli skaičiai. Lietuvoje cukriniu diabetu serga maždaug vienas iš 29 vyrų, viena iš 23 moterų. Apskaičiuota, kad gyvenimo trukmė sergant cukriniu diabetu sutrumpėja 6 metais. O jei nenustatomos komplikacijos, tai netgi 12 metų, tai yra labai daug. Žmogus netenka šito. Mėlynas apskritimas – šios dienos logotipas, simbolizuojantis visų diabetu sergančių žmonių vienybę, reaguojant į didėjantį sergančiųjų skaičių. Kasmet lapkričio 14-ąją minime pasaulinė diabeto diena. Tai visose rajonuose, kur yra klubai, stengiamės supažindyti visuomenę ir šiandien mes kvietėme ne vien tik tai sergančiuosius, bet ir rajono žmonės, kad žinotų, kad yra tokia problema, cukrinis diabetas, ir kaip apsisaugoti nuo jo, kad jį atitolinti, bet dėja, nu gal vienas kitas ir ateidė, nežinau, gal bijo to žodžio, kad dabar susirgs cukrinį diabetą. Pasaulinė diabeto diena ištrėžė ir mes minime šiandien. Tikiuosi, dėmesingai išklausysite pranešėjų pasisakymus. Šitą mikrofoną tai kviečiame pasisakyti mūsų rajono mėra Gintautą Gegužinską. Būkite pasveikinti visi. Žinote, visada žaviuosi draugijos sveikata ir jos pirmininkė, nes turbūt tai viena iš aktyviausių organizacijų mūsų rajone. Ir galiausiai ne vien tik tai, jūs galiausiai ne vien tik tai, kad aktyviausia, bet vidas sutiksi visur. Ir krepšinio varžybose, sporto centre, įvairiose vietose, tai žmogus iš tikrųjų, kuris įvairiose organizacijose ir draugijose daug ir visiems padeda. Todėl, Vida, pirmiausia, sveikinant jūsų visą organizaciją 30-mečio progą, nuo savivaldybės leiskite įteikti truputį saldainių, žinau, kad jie kartais prie diabeto ir padeda. Na, o kalbant apie diabetą, mes kalbėjomės su sporto mokyklos direktorė greta vienas kito, iš tikrųjų, kokias kas turime patirtis. Mano tėtės brolio, žmona sirgo, paskui jos vaikai sirgo, todėl kažkada vaikystėje būdavo labai keista, kai matydavo, kad dar, mes tada maži gal buvome, po 10 metų, po 7, ir kai joms kars nuo karto vadinasi, kažkodėl pasidarydavo blogai, išbrįždavo, ten joms duodavo kažką saldaus, ir tada kaip vaikas iš kitos pusės pavydėdavo, o jei duoda saldainio, man neduoda niekas. Bet gyvenimas yra toksai, kad turbūt kiekvienas mes turime išmokti susigyventi su kažkokia liga. Na ir nieko nepadarysi, jeigu tu nuo jos negali padėti, tada reiškia, turi ją prisijaukinti ir būti su ją. O jums visiems, nežinau, čia mes sveikieji, sergantieji ar galiausiai žinantie jos, paprasčiausiai mes visi žinodami, galbūt iš tikrųjų kitam galim padėti kažkokiai tai situacijai, kur kartais netyčia gali kiekvienas papulti. Šiandien konferencijai norėčiau linkėti kuo geriausios sėkmės, o keletas padėkų, mes jau kalbėjomės su Vida, kad keletą padėkų norėtųsi įteikti jūsų organizacijos dalyviams, nariams, kurie yra aktyvus ir veikloje, ir gyvenime, ir sporte. Todėl pirmiausia, draugijos sveikata 30 metų jubilėjaus proga, leiskite pasveikinti už aktyvų dalyvavimą draugijos veikloje ir sportinius pasiekimus Albiną Bieliūnienę. Ačiū Jums labai už viską. Dar viena padėka su panašiais žodžiais ir šio jubilėjaus proga Aldonai Svilieniai. Labai Jums ačiū už viską. Ir dar viena padėka Jonui Arlauskui. Thank you.
Ir dar vienas pastebėjimas. Jūs sakėte, kad diabetas tai yra minimas su mėlyno apskritimu, su mėlyna spalva. Todėl iš tikrųjų man šiandien gera buvo matyti poliklinikos vyriausiai gydytoją ir socialinės paramos skyriaus vedėją apsirengusius mėlynai. Jūs irgi atitinkate dienai. Na ir mūsų tarybos narys Malinauskas irgi pasakė. Aš tik dėja tik su marškiniais atsiprašau, nežinau. Kitą kartą pasitaisysiu. Gerai, geros jums konferencijos, gero pabuvimo. Ačiū jums labai. Na, iš tikrųjų, pirmiausiai sveikinu tokios gražios šventės proga. Diabeto asociacija jau prieš kelis metus šventė. Diabeto asociacija jau buvo 30 metų, o jau 24-ais bus 35. Tai mūsų sveikinimai. Na, iš tikrųjų. Tai va, ir gal tada prieš nekėdama apie lygą, gal iš karto tada sveikindama ir noriu jūsų ir pirmininkiai, ir jūsų klubui įteikti Lietuvos diabeto asociacijos padėką, būtent šito renginio 30-mečio proga ir pasaulinės diabeto dienos proga. Ačiū, ačiū. Renata negali. Nu tai jeigu nėra galimybės, ne, ne, tai turi būti. Labiau matome, kad ir atsispausdinus galbūt skaičius, kuris pasakyti. Nes buvo prašyta, kad trumpai pašnekėčiau apie Tarptautinės diabeto federacijos informaciją. Jau girdida keletą sakinių pasakė. Tai pasaulio mastu diabetas tiesiog plinta kaip epidemija. Ir jeigu, sakykime, 2000 O jūs vidur pasiimėjusis? Arba jūs man pasakykite, aš galiu to... Gerai, tada pajūkite. Nu tai va, popieriaus. Jeigu 2009 metais Tarptautinė federacija kaip pristatė oficialius duomenis, tai 2009 sirgo tik tai 285 milijonai žmonių. 17 metais jau buvo 425 milijonai. Ir praktiškai vienas iš 11 suaugusių žmonių nuo 20 iki toj amžiaus grupėj, nuo 20 iki 79 metų amžiaus. Ir nuo 2000 metų praktiškai sergančiųjų skaičius padidėjo 3 kartus. Ir jau paskutinėme Tarptautinės diabeto federacijos leidime, išleistame 2021 metais, kaip matome, skaičius ir vėl beveik 100 milijonų yra daugiau ir yra 237 milijonai. Arba jau 10,5%, kad prieš tai minėtas skaičius buvo 8,8. Taip pat yra ne tik tai diabetu sergančiųjų diagnozuotų žmonių, yra labai daug žmonių dar turinti gliukozės tolerancijos sutrikimą. Tai dar apie 500, nu, praktiškai pusę. Tiek dar yra vat, turinčia tokią diagnozę ir sutrikusią glikemiją nevalgius apie 319 milijonų. Arba yra vienas iš 2 žmonių sergančių, kuriam dar diabetas nėra diagnozuotas. Ir taip pat yra
daug ir paskutiniu metu akcentuojama, kad daugiau negu 21 milijonas arba 16,7% gimdymų yra paliestas neštumo diabetu ir tai įtakoja, kad vėlesniame amžiuje gali arba pati mama susirgti, arba jos naujagimis. Daugiausia sergančiųjų yra tarp 40 ir 59 metų amžiaus, tai yra darbingo amžiaus žmonės, kurie, jeigu yra blogai valdoma liga, na, gali jie turėti įvairių komplikacijų, gali ištikti, atsirasti kažkoks neįgalumas ir gali iškristi iš darbo rinkos. Taip pat yra daug žmonių, kuriems liga yra nediagnozuota. Ir prognozės nėra džiuginančios. Jau 2025 metais yra numatyta, kad bus apie 783 milijonai arba 12,2%, kai šiuo metu yra apie 10%. Ir taip pat kas metu augėja ne tik tai vyresnio amžiaus žmonių sergančių diabetu, bet ir vaikų sergančių pirmo tipo diabetu. 21 metais ši liga buvo nustatyta maždaug 1,2 milijonų. Aš atsimenu dar tarptautinėje federacijoje, kai buvo kalbama, vat jau ir vaikų skaičius artėja link 0,5 milijono. O dabar jau matome, kad praėjus nedaug gal 10 metų, tas skaičius peršoko jau į milijoną. Ir didžioji dalis vaikučių susirga maždaug iki 15 metų amžiaus. Taip pat yra nemažai ir tų mirčių dėl diabeto komplikacijų. Jeigu, sakykime, dar 2019 metais buvo apie 4 milijonai, o dabar jau net 6,7. Ir kaip mokslininkai, tarptautinė diabeto federacijoje aiškina, kad tą didesnį mirčių skaičių dėl diabeto įtakojo ir COVID liga. Nes žinome, kad ir Lietuvoje yra tokių žmonių mirus. Nu, aišku, diabetas yra brangiai kainuojanti liga. Diabetas Lietuvoje. Na, žinoma, ne tik tai, kad tos ligos skaičiai daugėja visame pasaulyje, bet daugėja ir Lietuvoje. Diabetu sergančiųjų, jeigu anksčiau nurodydavo konkretų skaičių, sakykime, prieš 19 metais rodė, kad maždaug Lietuvoje sergančių yra apie 140 tūkstančių, tai dabar jau jie neberodo konkrečių skaičių, bet tiesiog nurodo, kad kiek yra tūkstančių gyventojų to amžiaus grupės sergančiųjų, tai maždaug beveik 187 žmonės iš tūkstančio suserga cukriniu diabetu. Ir dar yra Lietuvoje diagnozė nenustatyta, kurie jau serga, bet dar jiems diagnozė nėra nustatyta. Iš tūkstančių maždaug beveik 63 žmonėms yra sergančių, bet nežinančių, dar ir nesigydančių. Ir taip pat ir gliukozės tolerancijos yra nemažai, apie 73 iš tūkstančių, ir sutrikusios glikemijos maždaug 53 iš tūkstančių gyventojų 20-29 metų amžiaus. Pirmo tipo diabetu sergančių vaikų ir paauglių iki 19 metų Lietuvoje yra apie 907. Aš atsimenu, kai būdavo dar skaičiai 100-200 Lietuvoje. Na, iš tikrųjų, augimas yra labai didžiulis. Na, Lietuvoje vienam šios amžiaus grupės, tų 29 metų amžiaus grupėje, maždaug vienam sergančiajam yra skiriama 1,322,5 dolerio. Na, vaistų kompensavimo gydymo ligoninėse ir taip toliau. Na, kodėl daugėja, turbūt visi žinome, kodėl daugėja to diabetu sergančiųjų, todėl, kad
daugėja viršsvorį turinčių, nutukusių žmonių, sėslinė judri gyvensena, kompiuteriai, sofa, čipsai, klipsai ir taip toliau visokie, nesubalansuotas maitinimas, taip pat kaip ir visam pasaulyje, Lietuvoje irgi senėja visuomenė. Ir kai ekonomikos krizės metu, prastesniais metais, buvo įvesta daug apribojimų ir diabetui irgi nebuvo skiriama pakankamai dėmesio. Yra, kodėl yra svarbi ta cukrinio diabeto kontrolė, sergančiųjų mokymas, todėl, kad vystosi komplikacijos ir pasaulyje, jeigu pat ir sakiau, kad jau nebesikartosiu tų skaičių, ir kad visi tie žmonės, kurie miršta dėl diabeto komplikacijų, yra jaunesni negu 60 metų amžiaus, reiškia dar darbingo amžiaus. Jeigu palygintume su kitomis lygomis, pavyzdžiui, nuo živ, nu čia lengvesni skaičiai, nes nėra daug naujesnių, živ ir aids nuo tuberkuliozės per metus miršta apie 1,5 maždaug milijonų žmonių pasaulyje, o čia matot, beveik 7 milijonai. Ir atliekama daug apie milijonų žmonų kojų amputacijų. Ir yra viena iš 10 pagrindinių nedarbingumo priežasčių diabetas. Taip pat pasaulyje yra labai daug apakusių jau žmonių dėl diabeto. Ką turime daryti? Turime kovoti su tomis visokiomis, kad mes negalime pakeisti savo giminystės ryšio, savo tėvų ar kitų, jeigu yra paveldimas diabetas. Bet turime siekti, kad tinkamiau maitintis, sveikiau, daugiau judėti ir taip toliau. Ir taip pat turi būti iš valdžios institucijų skiriama daugiau dėmesio, nors šie metai ir jau yra antri, kai yra tema paskelbta cukrinio diabeto priežiūros prieinamumas. Tai labai sunkiai skinasi kelią mūsų prašymai, mūsų kreipimasi tiek į sveikatos ministeriją ir ligonių kasas į Seimą, kad būtų pakankamai kompensuojama savikontrolės priemonių, kad būtų visose rajonuose veiktų diabeto mokyklos, kad susirgusiam žmogui iš karto būtų nukreipiamas paslaugytojas, diabetologės, kurios iš karto išmokintų, kaip reikia tinkamai gyventi su šita liga. Na, taip pat, aišku, turi būti ir daugiau investicijų. Ir daugelio diabeto komplikacijų, tokių kaip širdies ligos, inkstų nepakankamumas, skrandžio problemos, išvengti jas laiku diagnozavus, šviečiant pacientus bei specialistus ir visą visuomenę diabeto klausimais ir taikant visapusišką daugia discipliną tą priežiūrą. Visi specialistai, o ne taip, kaip dabar mes laukiame, nesulaukiame, tada patenkame pas šeimos gydytojų už savaitės, už dviejų, o pas specialistus, na, kai kuriuose, nežinau, kaip jūsų rajone, gal žymiai greičiau, bet kai kuriuose rajonuose po kelis mėnesius reikia laukti. Tai čia tokia yra liga, kad čia ir dabar reikalinga ta pagalba. Na, diabeto asociacija dirbame, kaip jau minėjau, daug metų. Ir mes siekiame, kad gerėtų ta situacija. Ir mūsų tokie pagrindiniai tikslai yra vienyti sergančiuosius, jų šeimos narius, kitų medikus ir kitus žmonės, skleisti informaciją tiek sergantiesiems, tiek visuomenei, teikti įvairią pagalbą ir taip pat užkirsti kelią sergančiųjų diskriminacijai, kreipiantis bendradarbiaujant su valdžios institucijomis. Ir aktyviai dalyvaujame tarptautinių organizacijų veikloje, iš kur persinažame tas visas naujausias žinias ir informaciją, kurią bandome įgyvendinti Lietuvoje. Tai vienijame tos žmonės. Čia yra visas mūsų tinklas tų diabeto klubų ir taip pat mūsų veikla nebūtų įmanoma be rėmėjų. Visuomenės švietimas, tai yra pasaulyje jungtinius tautos buvo
buvo Tarptautinės diabeto federacijos didelis pasiekimas, kad pagaliau jungtinės tautos išgirdo, kad cukrinis diabetas taip pat yra rimta liga, sukelianti daug komplikacijų, yra sunki našta ne tik pačiam žmogui, bet ir šeimai ir visoms valstybėms. Ir ta rezoliucija atkreipė dėmesį, kad ir tą lėtinę lygą reikia tiesiog tiek pat skirti dėmesio, ne tik infekciniams lygoms. Ir kviečiamos yra visos šalės sudaryti nacionalinius diabeto gydymo, prevencijos, priežiūros planus, sudaryti registrus ir taip toliau, tačiau kol kas mūsų valdžia to neišgirdo. Ir yra priimta, čia padarykit, yra priimta eilė visų kitų deklaracijų Europoje, Europos parlamente ir taip toliau. Ir visos jos sako tą patį, kad atkreiptų valstybės dėmesį ir daugiau dėmesio skirtų šios lygos prevencijai, gydymui, kontroliai. Ir nebereikalo ta pasaulinės diabeto diena yra minima visame pasaulyje jau nuo 90 metų. Lietuvos diabeto asociacija prisidėjo prie tos kampanijos 93 metais ir ji yra minima visose šalyse, atliekami profilaktiniai tyrimai, randame tikrai nemažą skaičių žmonių, net iki 8, 10, 12% iš pasitikrinusiųjų su padidėjusia gliukoze ir visiems rekomenduojame kuo greičiau kreiptis į savo šeimos gydytojus, kad vaikų nustatytų ligą. Na, temos kasmet keičiasi vis kitokios, kad atkreipti dėmesį. Svarbiausias tas jau pas paminėjau, kad ir praeitų, ir šių, ir dar kitų metų bus diabeto priežiūros prieinamumas. Ir iš jūsų čia keli žmonės dalyvavote ir vidinėje mūsų konferencijoje Vilniuje. Taip pat, kad visuomenė žinotų, kad aš sergu diabetu ir nuvau, kad vežtų ne į policiją, o į ligoninę, greitoji būtų iškviesta, yra apylinkė, kurią galima užsisakyti. Toliau leidžiame žurnalą diabetą, aš irgi kažkiek atvežiau, kad kviečiu visus užsiprenumeruoti, nes kainė tikrai yra simbolinė ir visa svarbiausia informacija, ką pasiekėme Lietuvoje, kas kompensuojama, kas naujo pasaulyje, taip pat apie organizacijų veiklą. Sulauksiu ir jūsų turbūt apie renginį žinutės išspausdinsime, kad ir kiti žinotų. Laikraštį galima užsiprenumeruoti, bet kuriame Lietuvos pašto skyriuje. Taip pat organizuojame įvairius seminarus, švietėjiškas veiklas mokyklose, savivaldybėse, seminijose ir daug pačiai iš čia dalyvaujančių klubų, kurie atvykė iš kitų rajonų, iš šituos dalykus daro. Taip pat organizuojame ir slaugytojams, diabetologams seminarus, jau keli metai iš eilės. Mokymo renginiai vyksta diabeto pačioje asociacijų konsultacijas nemokamai teikia gydytoja endokrinologė ir slaugytoja diabetologė. Taip pat vyko seminarai, kaip minėjau, slaugytojų stovyklos, seminarai rajonus, į kuriuos kviečiame atvykti iš aplinkinių rajonų, kad žmonės gautų daugiau naudingos medikų informacijos. Vaikams ten daugiausia nuotolinių organizavo Vilniaus vaikų jaunimo klubas. Toliau taip pat fizinę veiklą propaguojame ir žygiai baidarėmis, dviračiais, su lazdomis ir taip toliau. Ir visą šitą daro, kaip aš sakau, ne aš darau, o mūsų rajonų diabeto klubai. Ir pas jūs yra vykę seminarai, dabar tikiuosi artimiausiu metu irgi prisijungsite kažką geresnį. Visai jie kultūros įvairūs renginiai. Taip pat jaunimui yra Facebook grupė sukurta, kur gali bendrauti vieni su kitais. Tarptautinis bendradarbiavimas, esame tarptautinis federacijos nariai, tačiau jau tuos 3 metus praktiškai visi renginiai vyksta nuotoliniu būdu, tai mes pagal galimybės stengiamės prisijungti. Nebėra
ir dabar gruodžio 5 vyks pasaulio diabeto kongresas Portugalijoje, bet beje negavome ramos kelionėje ir viešbučio išlaidoms, tik registracija iš tarptautinės federacijos, tai iš mūsų ne vienas negalėsime sudalyvauti labai svarbioje renginyje. Taip pat su valdžios institucijom bendradarbiaujame, esame įvairiausių darbo grupių, stebėtojų, tarybų, komitetų ir taip toliau nariais, kuriuose galime išsakyti, mums rūpimus klausimus. Ir, pavyzdžiui, šeimos medicinos politikos grupė yra, kurioje yra praktiškai per mėnesį po du kartus susitinkama ir tokie va, šiuo metu aktualiausios problemos yra išsakomos ir plus iš karto reaguojama ir daromi pakeitimai teisės aktuose, kad pagerėtų tą situaciją. Na, žinoma, pasiekę jau esame nemažai ir tie vaistai yra kompensuojami įvairiausiai. Dažnai klausia žmonės, o kodėl 100%, kodėl reikia primokėti. 100% yra kompensuojama bazinė kaina. Na, tai yra problema, kad labai, nu, šiemet yra pagerinta situacija pirmo tipo diabetus, ar vienbėsiams tos naujos technologijos yra, sensoriai tai vadinami, kraujo gliukozei tirti, tačiau liko nuskriausti. Iki šiol dar antro tipo diabetu sergantieji, kur prašome didinti diagnostinių miestelių skaičių. Ir jau nuo 19 metų buvo mūsų prašymai įtraukti į rezervinį tų medicinos pagalbos priemonių sąrašą. Tačiau nuo 19 metų iš pirmo ketvirčio perkelė į trečią, iš trečio vėl į pirmą, ir taip ir dabar buvo trečio. Tačiau ketvirtis varstome ir vėl nukėlė. Kitus metus atseit nėra lėšų. Bet kai girdime, kad Seime pristato biudžetą ir rezervė yra pinigų apie pusę milijardo ir kažkaip neranda 2 milijonų, kad padidinti tų diagnostinių miestelių skaičių. Tikslas yra, kad vis tiek kažkaip kapsėti, kad išgirstų tą valdžią ir kad būtų pagaliau parengta normali nacionalinė cukrinio diabeto prevencijos, gydymo, kontrolės programa ir kad būtų registras, o dabar yra tik spėliojama, nes niekas net nežino konkrečiai, kiek ko yra. Na ir noriu visiems palinkėti, kad visi kartu siektume, patys prisižiūrėtume, nes dažnai pasako, kad atsilgomas yra kaltas, kad čia susirgo, kad komplikacijos ištiko. Pati sergu 36 metus, galiu pasakyti, kad ne visada aš pati kaltas ir nuo manęs daug kas nesiklauso, nors ir žinau, kaip prisižiūrėti. Tačiau būna ir sviravimai, ir maži, ir dideli cukrai, bet kai žinai, ką daryti, tai darai, bet žinu, kad galėtum tą daryti, turi turėti reikiamų priemonių žinių. Linkiu jums po geriausių žinių, geros sveikatos, geros šventės šiandien. Ačiū. Visada konsultuoja, literatūros turim tikrai užtektionai ir dabar atvežė jo. Tad tas reikino su mūsų dienos. Ačiū, kad atvažiavote. Teikia kolonėlė, kad prisimintumėm apie Pasvagį ir dažniau atvyktumėm tuos mūsų. Ačiū labai. Prisimenu, kad meras jūsų dalyvauja visuose mūsų renginiuose. Nu, tikrai ačiū jam. Pokyčiai Pasvalio rajone. Kviečiame pasisakyti Pasvalio asmens sveikatos priežiūros centro vyriausią gydytoją Vilių Povilių. Labą dieną, mėly susirinkusieji. Tai labai malonu, kad jūs gausiai dalyvaujate. Ir iš tikrųjų šita organizacija tai ir tokia viena ryškesnė, aktyvi.
aktyvesnių, ko gero tai priklauso nuo to, kad turi labai šaunią prezidentę, kuri rūpinasi pacientais ir šitą ligą, ir tikrai švietimas yra didelis ir darbas su ministerija, ir iš tikrųjų tie galimybės sergant diabetu yra, nors ir ne maksimaliai geros, bet, sakykime, yra tikrai nemažas dėmesys skiriamas diabetui. Gal tos naujovės kažkokie pokyčiai pasvalyje ir dalinai susijęs su tuo, kad yra nemažai nacionalinių mastų permainų, kaip ir paminėta jaunimai sensoriai, tai tokios modernios priemonės, kur jau padeda laisviau, lengviau jaustis kontroliuoti diabetą. Vyresniems žmonėms juostelės yra didelė parama, tik tai tiek, kad nu, vat, yra ribotas kiekis kompensuojamas ir įsigyti jų papildomai, vis tiek tai yra gan brangi priemonė. Aparatas pats nekainuoja praktiškai nieko, o juostelės kainuoja. O ta priežiūra, kontrolė, jinai yra labai svarbi ir reikalinga. Tai iš tikrųjų, kokia situacija pasvaly su diabetu? Pasižiūrėjau, kad mūsų rajone yra virš 1000 žmonių, kurie serga diabetu. Jeigu imsim pagal amžiaus grupės, tai vis tik tai vyresni negu 75 metų asmenys sudaro pagrindinę dalį 2/3 asmenų. Vyrauja, žinoma, antro tipo diabetas ir va ta, ką jau čia ir buvo paminėto, kaipgi nuo to diabeto pabėgti, kaip jo išvengti, tai iš tikrųjų vienas iš dalykų yra fizinis aktyvumas, sportavimas, ką jūs darot, tai labai yra efektyvu, gal kai kada užmiršta diabetikai, kai jie dirba, kad jie turėtų atsižvelgti tai ir, tarkim, sunkiai dirba, nepavalgo ir komos ištinka, tai kas 45 minutės diabetikui reikėtų truputų užvalgyti. Insulino norma per dieną, ko gero, ketvirčio galėtų mažėti, jeigu jūs dirbat sunkiai. Nu, čia tas įgūdis atsiranda per laiką ir pasiderinant, bet jeigu turit hipoglikemiją, tuomet visuomet verta pasišnekėti su jo šeimos gydytoju. Nu, dabar, jeigu žiūrim į patį lygos gydymą, tai diabetų nuo šių metų gydymas yra šiek tiek besikeičiantis. Jeigu žmogus turi komplikacijų, gretutinių lygų, širdies lygų, inkstų nepakankamumą, tai tie įprasti deprėliai dabar jau rečiau skiriami. Gal pačiam žmogui daug galvos sukti ir nereikia, bet susitikti su šeimos daktaru, pasikalbėti apie šitos gydymo būdus ar gauti rekomendacijų ir galbūt keisti vaistus modernesniais, pažangesniais, kurie atitinka ir gretutinės ligas, tai nu, verta. Esant sveikam, sąlyginai žmogui, diabetas gydomas taip pat. O esant gretutinių ligų, šiek tiek yra permainų. Insulinų ir gan neblogas spektras, dabar žmogus mažiau gali būti pririštas prie laiko, kada leistis yra parenkamas insulinas, kad vieną kartą per parą ir patogesnių laikų. Nors kontrolė visada geriausia tada, kada reikia maisto, tai čia neretai schemose ir yra trumpo veikimo insulinas, kada jūs gaunat daugiau gliukozės, tai ją padeda insulinas sudeginti. Dėl diabeto mokymo, tai Pasvaly taip pat veikia diabetinės pėdos kabinetas ir slaugytoja taip pat užsiima mokymo ir nu, šeimos gydytojo siuntimo turbūt reikia, visada reikėtų nepamiršti, kad šeimos gydytojas jums gali čia padėti ir patarti. Nu, svarbu ir turėti tą tokį norą, kad vis tik tai kažką aš noriu su savim daryti ir iš tikrųjų pastebiu, kad kai kada žmonės netgi tą diabetą truputį nuveja, būna tokių visai sėkmingų atvejų, jis nebūna labai kažkoks išėjęs iš ribų. Jeigu sureguliuoja dietą, sureguliuoja fizinį aktyvumą ir lydi sėkmė. Nu, čia jau aišku, antro tipo diabetas vyresniems žmonėms, kurie turi potencialo kažką tai dar su savim nuveikti. Šiaip tai diabeto kriterijai truputį gal dabar aiškesni, griežtesni ir dėl kriterijų gal dalinai tų atvejų daugiau diagnozuojama dabar užtenka. Rasti padidintą glikemiją virš 7 porą kartų per mėnesius, mes jau traktuojam, kad tai yra cukrinis diabetas. Taip pat, jeigu atliksim tolerancijos mėginį, jisai rodys virš 11 glikemiją irgi reikėtų jau vadinti cukriniu diabetu.
Tai tokia gal yra tam tikra slidesnė riba, kada ta diagnozė vadinama, bet turbūt jos nereikia gailėti, nes jinai daugiau sudrausminanti ir žmogų priverčianti galvoti, kad su manim kažkas vyksta ir aš su tuo turiu kažką daryti. Va čia toje riboje gal daugiausiai ir nutinka tuo atveju, kada žmogus gali truputį atsitraukti liktai nuo to diabeto, nuo to rodiklio ir pereiti tokią zoną liktai sveikimo, sveikatos geresnės. Dabar dar vienas dalykas, ką visada labai kviečiu, tai jeigu jūs sergat diabetu ir naudojat vaistus, vis tiek yra glikemijos kontrolė, glikuotas hemoglobinas, tai toks dalykas, kuris nu, leidžia pasižiūrėti, kaip jums gerai sekasi diagnozuoti diabetą ir kas 3 mėnesiai stengitės šeimos gydytoje pakalbinti ir tą tyrimą padaryti. Net jeigu kitą kartą ir tą vizitą nesuplanuotumėt, tai bent tyrimui atvykti pasiskambinus tikrai vertėtų. Mes labai pasigendam tų 4 glikuotų hemoglobinų per metus. Labai retai žmonės vis tik tai pasidaro. Tai yra vertingas tyrimas. Anksčiau būdavo toks griežtesnis siekinys 6,5 glikuotas hemoglobinas. Dabar mes jau turim tokį lankstumą, su pacientu darom individualų planą. Jeigu jisai serga širdies kraujagyslių ligom, inkstų ligom, galbūt jūsų bus siekis ir 7, galbūt ir 7,5, nes nu, turbūt yra nerealu kitą kartą užsibrėžti tokį tikslą, kurį nepasieksim, o tie realesni tikslai jie yra sukontroliuojami, pasiekiami, nes nepaslastis kitą kartą pas žmonės, tie cukrai, glikuoti hemoglobinai būna visai toli gražu, ne tokie, kokiu norėtųsi. Jeigu anksčiau nelabai žmogus kontroliuodavo, irgi sunku tikėti, kad jisai gerai tą pasitvarkys. Jeigu yra hipoglikemijų rizika, mes irgi tą jau bandom glikuotą hemoglobiną truputį aukštesnį palaikyti, nes ypač kai anksčiau gydyme dažnai būdavo depresijos, inkstų nepakankamos, iš tikrųjų tokių hipoglikemijų pasitaiko. Nežinau, kaip jau gyvenime tas jausmas pažįstamas, bet nu, čia jau tada reikia iš tikrųjų tartis su gydytoju, su specialistu, kuris tą gyvenseną šiek tiek koreguoja. Nes čia nutinka kažkas ar mūsų dietoje, mūsų aktyvume, mūsų vaistų vartojime ir hipoglikemijos yra gal už hiperglikemijos dar pavojingesnės, nes jos yra greitos, staigios, pažeidžiančios smegenis, duodančios kraujosruvas ir iš tikrųjų galinčios ir išprovokuoti staigią mirtį. Jų rizika yra didesnė, jos yra grėsmingesnės, nes hiperglikemija jinai, gal sakykime, graužianti organizmą iš lėto. Procesas trunka gal 20 metų, kol pradeda akis, inkstai, kraujagyslės galūnės reaguoti. Tai vat, norint saugoti sveikatą, turbūt labai svarbu prisižiūrėti ir gerai kontroliuoti diabetą. Ir tikrai, vat, kaip pasiklausiau prezidentės, aš suprantu, kad ta lyga, kad ir ne visada lengva, bet galima kontroliuoti, reikia neužmiršti, kad tokia lyga yra ir aš jau su akiniais su prezidentė tokiu nenaudojęs, nežinau. Tai reiškia, diabetas jisai yra gerai kontroliuotas, jeigu niekas labai nenutinka. Tai va, yra keli ir naujesni vaistai, kuriuos dabar gal tankiai pastebėti įveda šeimos gydytojai ar pasikonsultavus endokrinologais, tai turbūt yra nu, gerai ir tie vaistai iš tikrųjų padeda neblogai sukontroliuoti diabetą, bet čia sakyčiau galvosūkis ne jūsų asmeninis, o daugiau derinantis su gydytojais, su specialistais pasitarti. Nu ir iš tikrųjų labai kviečiu jūs prisižiūrėti, dalyvauti tuose mokymuose, paprašyti, kad jūs nusiųstų pirmą kartą gyvenime. Būtinai reikia vieną kartą sudalyvauti mokymuose, kai nustato diabetą. Diabetinės pėdos priežiūra ir kojos yra labai svarbu, nes iš tikrųjų, jeigu ten prasideda pėdos ir nieko nedarysim, tai gydymas labai tampa brangus, sudėtingas ir varginantis. Tai atkreipti dėmesį, kad yra problemos ir derintis visada svarbu ir reikalinga.
Nu, iš esmės, tai šiandien ką, apie ligas labai daug, kiek galima kalbėti. Aš noriu linkėti jums būti sveikiam, noriu linkėti būti žvaliem, noriu paprašyti, kad neužmirštumėt, kad yra tokie gydytojai, šeimos gydytojai, kurie visada galės jums patart, visada galės paderinti jums tą planą, kaip jį padaryti, kad jūsų liga eitų geresnė linkme, kad būtumėt sveikesni. O šiaip to judrumo energijos jums reikia padidėti, kad ir sergat ligą, bet jūs visada aktyvus, visada susipurėt ir visada nu, vieni kitus drąsinat. Labai svarbu būti kartu, nepakėdam, ir tada kartu daugiau ir pasieksit, daugiau visko iškovosite ir iš tikrųjų ta liga tada tampa tokia jau gyvenimo palidovė, negu kad labai sunki našta. Būkit sveikesnis už šventę. Dabar emocinis būsenas ir diabetas. Kviečiame pasistatyti dalę detėlinę. Pastorės mes tai dar priežas centro medicinos psichologiją. Labą dieną. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad kalbu trečia, tai labai antrisi ir prezidentė ir gydytojai, kad sofos lyga čia nelabai tinka prie šitos lygos, iš tikrųjų reikia judėti. Ir tiesiog, kai ateinu pas savo, kaip vadinu, cukrinukus, su kuriais draugaujam jau nežinau kiek metų, ar aš lengvai kalbinama, ar vyda labai moka kalbinti, tik paskambina, sakau, gal jau neveisiu, bet žiūri ir vėl aš pas juos. Ir vėl aš pas juos, ir mes draugaujam, ir žaidžiam, ir kai visada einu, ne tai, kad žaidžiam, mes mokomės, gal ne viską imti galvą, koks šiandien yra tas mūsų stresas patiriamas, nes nuo mūsų gyvenimo būdo, nuo mūsų stiliaus, nuo mūsų tos sofos lygos priklauso ir mintis, ir stresas patiriamas. Nes dar prieš kažkiek metų Pasvalio rajone buvo vykdoma tokia programa, kur aš irgi skaičiau paskaitas, diabetas, širdies kraujagyslių lygos, diabetas ir stresas, ir kaip čia viskas supinti tą kamuolį. Ir man buvo labai įdomi užduotis, aš labai ilgai sėdėjau, ieškojau visokių straipsnių ir iš tikrųjų, kai atradau, kad stresas turi didžiulę įtaką diabetui, tada buvau tos žodžius tiesiog išmokus mintinai, truputį dabar pasirašiau, kaip ir švarkalkė, kad patiriant stresą organizme padaugėja adrenalino. To streso hormono ir organizmui duodama komanda, na, tau dabar reikės kovoti. Tai kiek jis turi visur sutelkęs, viską išmeta į kraują. Išmeta į kraują ir tada, aišku, reikia kovoti. Šiandien tie mūsų tokių priešų, su kuriais reit kovot, kaip ir neturim, mes labai daug dažnai gal išgerim ir kokią raminančią tabletę, ar ką, ar atsigulam ant sofos, vietoj to, kad pasirinktumėm darbo terapiją, kažką išjudėtumėm, išdegintumėm tą cukrų išmestą. Tai tiesiog mes įva taip tas stresas po streso, ir iš tikrųjų jis turi didelį įtaką, kad atsirastų ir tie dėmes. Tai aš tikrai tą draugystę labai džiaugiuosi. Mes su šitai žmogiukais, kai susitinkam, mokomės ir žaidžiam. Ir visada gal pasidalinsiu tą mūsų patirtim, toks šiandien kaip ir šventinis, kiek buvo juoko, kai žaidėm, aš tikrai pažįstu tą žmogų. Ir kai reikėjo pasakyti apie tą žmogų tris gerus dalykus, ir nežinojo, kieno nuotrauką įdėsti į dėžutę, tai iš tikrųjų, kai visi baigėm žaisti, visi sakė, ai, mes galvojam, kad čia nuotrauką įdėjai mūsų nėra. Nes visi pažįstam paskui. Aš galvoju, kad įdėjom kokio sportininko. O dabar neišduosiu paslapties, nes žaidimas labai įdomus, kad kada nors teks pažaisti. Vienu žodžiu, tai apie, kaip sakyt, stresą valdyti mokinamės visokiais būdais. Tai va. Iš tikrųjų, gerų žinių paantrinsiu prezidentį turėti galvoje yra labai gerai. Tam žmogui yra atmintis duota, tam duota
pasikapskyti, nes galim po savo turimus resursus, žinias, kaip kas darė. Už tai tie suėjimai, kad jau šiandien jūs atėjo čia, yra labai gerai. Jūs kažką sužinosit, jūs kažką, kažkur nueisit, kažko paklausit, iš kažko išgirsit ir kažkaip tą kelią pradėsit judėti ir kažką jau pasieksit to, ko norėjot, ko siekėt, ko gal nežinojot. Cukrinio diabeto tikrai yra labai daug, labai daug. Ir visai šeimai net reikia susikoreguoti, ir aš žinau, kaip mama susirgo, irgi kažkaip, kaip čia dabar torto nebekepti, nebevaišinti jos vienos, kaip čia atrinkti, ne, tų klausimų visokių yra, nes giminė irgi yra tų cukrinio diabetų ir turim. Tai vienu žodžiu, tikrai čia yra ne tik vieno žmogaus, bet ir aplinkos problema, kaip su jie susigyventi visiems, nes jau priešitis ir pyk nebėra ko, vaistai geriami. Tik tai padeda, stalčiai nepadeda, taip kad aš turiu ir gydytis, ir daktarų klausyti, ir kompaniją palaikyti. Ir jeigu aš kartais paklausčiau, kad jūsų šiandien labai džiaugiuosi, nuo pačio ryto turėjau iškvietimus į namus, ir aš kartais galvoju, jeigu aš jūsų paklausčiau, nu turi tą cukrinį diabetą, su kurio tvarkotės, užbaigti sakinį, kaip užbaigtumėt, iki pilnos laimės man trūksta. Kaip užbaigtumėt? Ko? Sveikatos, nu, jau, žinau, balius. Balius, suėjimų. Bendrystės. Man tai labai smagu, iš tikrųjų, kai aš ateinu, dabar irgi taip, kaip ir tai konferencijai, tiesiog daugiau iš atsiminimų, daugiau iš patirties, gal pabaigoje net parodysi vieną žaidimą, kaip mes žaidėm ir juokėmės tik į ašarų visos sporto, ten stadionė, sporto klube, kai žaidėm. Nes tada, vat, ką paipajūti, ką padarai, kažkaip liktai giliau, ilgiau ir išlieka, kai pažaidi, pabūni, nes žmogus įdėmiai klausantis, jam kažkur labai jau, tik 60% lieka tos informacijos. Nu, kiti nueina į tą, kaip aš sakau, tinklą atminties, gal susijungia su kažkuo kitu, jeigu man reikės, gal aš ir pagalvojus prisiminus išstrausiu, kai reikės. Bet, va, tie suėjimai, pajudėjimai, mums čia yra didelis dalykas, labai gera kompanija, iš tikrųjų, labai mes čia su mergaitėm susidraugavusios, kurios esam jau čia renkamės ir mokomės ir valdyti stresą, ir pagirti save. Ir labai sunku yra save pagirti. Ir kai mes kalbam, tiesiog sėdim ir aš užduodu kartais tokį toną, aš tokia reikia kartoti arba apie save pasakyti, tai yra labai sunku. Ir mes pripratę, kad girtų mus kiti, mes savęs nepastebėm. Bet kaip ir visi, va, čia nesakiau, kaip buvau iškvietimos, ir iš tikrųjų, va, kaip paklausti, kas yra, kad trūksta iki pilnos laimės, tai iš tikrųjų ta bendrystė yra nuostabus dalykas, nes sėdi močiutė ir sako, sūnus Kaune, turi savo ligų, kas du mėnesiai atvažiuoja vieną kartą, gerai, kad socialinės mergaitės aplanko rytą vakarą, bet, nu, ten po porą valandyčių labai džiaugės mergaitėm, bet kaip aš noriu, kad daugiau ateitų pas mane žmonių. Tai yra didžiulė laimė, kada tu išeini. Tai vienu žodžiu, kol išeinam, dalyvaukim, bendraukim, judėkim, kalbėkim, dalinkime mes tom žiniom, ta draugystė. Ir aišku, išmokim kažkaip valdyti tą stresą. Tų valdymo būdų mes irgi mokėmės, yra be galo daug streso valdymo būdų. Šitą ir kažkokį prisitaikyti savo, kuris tau tinka ir patinka, ir kitą palaikyti, ir kitam patart, o gal einam pasivaikščia, tikrai yra ir tie pasvaly labai daug tų pėsčiųjų tokių, vaikščiajimas yra tikrai vienas iš geriausių tų judėjimo būdų, jeigu, sakykim, tenai kažkokių sudėtingų jų tenai ir nepadarysim tų pratimų, bet vienu žodžiu, sofos lyga, dar pasikartosiu, pailsėti tik tai tinka, kaip pavargstam, bet jeigu kyla stresas, eit kažką padaryt, pasinaudotą darbo terapiją, tai va. Bet dar labai norėčiau pabrėžti, kad emocijos iš tikrųjų spaudžia visą kūną, kaip sakiau, kad stresas irgi yra kelias į diabetą, bet lygiai taip pat žiūrėkit, kad jeigu aš labai dėlį pastiršiu stresą ir širdį pakenksiu, jeigu labai ilgai pyksiu ir kepenis, taigi yra, sako,
kaip tulžis vienu žodžiu, pyktis toks negeras, ne, spalva savo turi. Visos emocijos spaudžia mūsų kūną, taip kad išmokus valdyti kažkaip, vis tiek yra linksmiau ar susigyventi. Ir aš aišku ir čia esu girdėjus, kad nenoriu susigyventi, noriu pakovoti dar su lyga, bet jeigu jau jo aplankė, tai tada jau kažkaip reikia su ja susitarti, kad aš taip darysiu, gal tu tada man padėk taip pabūti vieną žodžiu. Tai va. Bet man labai patiko viena, irgi vat, pradedu kartais tokiau, vat, kaip ir pasakėčiam, kaip ir kur, juk kiek darbas su savimi yra pats sunkiausias. Darbas su savimi yra pats sunkiausias ir tave pagirti, norim, kad kitas pastebėtų. Ir sakykime, bet ką, kitą pakritikuoti labai lengva, bet darbas su savimi yra sunkus ir apie tą laimę, kaip aš sakau, kartais paieškoti savyje, gal žinot tą girdėję pasakėčią, kaip visi likimai susirinkę, žmogui nutarė, aha, sako, labai laimingas, tai mes ją paslėpkim tą laimę. Gal esat šitą girdėję pasakėčią, vieni galvoja, uždarysim kažkokiam bokštį, ne, sako, suras, įkelsim į kosmosą, ne, žmogus ir kosmosą. Tai vis dėlto visas likimas nusprendė laimę pakavoti, paslėpti pačiame žmoguje. Nu ir ieškok dabar tu tos laimės, žmogus eina ir čia nėra, o kad tiesiog pasižiūrėti save, kas tau tinka, kas tau patinka, kas tau pritinka, kaip tu mėgsti, galima visai palaviruoti, pasiderinti ir atrasta laimę, aišku. Ir man labai patiko dar tokio ten, gal ten galima perskaityti tos žodžius labai greitai, bet aš skaitysiu taip tiesiog aiškiai, gal, nes man taip patinka tos 7 sekundžių, galim per 7 sekundės paskaityti tas frazes, bet kai esi vienas, tau trūksta kompanijos. Kai esi santykiuose, lyg tai trūksta laisvės, ją apriboja. Kai dirbi, tau trūksta laiko. Kai turi per daug laisvo laiko, tu norėtum dirbti. Kai esi jaunas, norisi elgtis kaip suaugusiam. Kai esi suaugęs, nori elgtis kaip jaunas. Kai esi mieste, norėtum gyventi kitur, kai gyveni kitur, norėtum grįžti į miestą. Vienu žodžiu, žmogus visada yra ieškojime, visada tokiam, lyg tai nepatenkitas tuo, bet visada aš tapu pasižiūrėti, kas gera čia. Kas gera čia, juk aš turiu ir kaimynų, ir draugų, ir bendraminčių. Ir tikrai Pasvalio rajone yra tų būrelių ir suėjimų, tikrai dalyvaujame su vienu. Mūsų rajonas tikrai tuo turtingas ir gali pasidžiaugti. O sakykim, jeigu paimtumėm tuos laimės receptus, tai kiekvieną rytą, vėl aš ir savo darbo patirties, tiesiog pasisveikinsiu dieną ir pagalvoti, ką šiandien veiksiu, galim pasiplanuoti, galim, yra ir vaistukų normos, yra ir insulinai ir viskas, bet tas netrukdo keliauti, tas netrukdo domėtis, tas netrukdo, jeigu tu turi kažkokį ten savo renginuką, susiplanavęs, susidėliojęs. Tai vat, gal apie stresą tiek, bet aš nebežinau, man dabar galvojim, ar pažaisim ar nežaisim, žaidžiam. Tai gal eina mano kompanija, parodom, kaip mes žaidžiam. Stojame į vietą, nors vieną žaidimą, kad nueinam. Ką? Ką reikia daryti? Ne, tai žinot, kur pakartoti, bet truputį paskui paaiškysiu. Nu, einam. Einam, kurios būna, einam. Galim visos eiti, eilutė. Mes žinot, mes visada žaidžiam to žaidimus, kad kartais išgirstam, kad stresą kas sukelia, einam, mergaitės, parodykim, bet jūs jau žinot, su kokios 10 būkim, arba nebūtinai, galime nekas. Net dviesi, prašau, mes namo. Eikis, sakyti, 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 mes žaidimus žaidžiam dėl to, kad kartais būna labai skaudu ir streso sukeliam tai, kad būna ir tai, aš tai nesakiau, va čia dabar nemėgojau naktį, labai daug streso patyriu dėl to, kad kažką išgirdau ir mes visada žaidžiam, kad ką išgirstam, reikia neimti galvą, ne? Reikia neimti galvą, nes informacija labai labai nuklysta. Tai mes vieną iš tokių būturėjom pasakojimų, o dabar tiesiog iš judėjimo. Šiandien nieko nepasakosim iš judėjimo, bet tiesiog visi įvertikim dabar ne tai, kad, bet kaip jums
informacija kartais nuklysta nuo tiesos, kad ne viską reikia imti galvą, ką išgirstam, ką ta, tai čia vienas iš mūsų irgi, bet jau senai bandytų žaidimų. Dabar visas buvo visiškai, ne, va taip. Aš vienas, jis su mergaite, ir jai parodo tris dalykus. Ir jūs, kai atsisuksit, pat atšuosit petį ir parodysit tą, ką aš rožu, gerai? Jūs susukit su žaidimu? Jūs susukit, aha. Jūs susukit, jūs susukit. Čia mes mokomės ne dėl to, kad čia tik mums taip atsitinka. Taip gyvenime visiems atsitinka. Ir ką aš sužinau, ar nemalonaus, kas man stresą sukelia, visada reikia pagalvoti, ar taip iš tikrųjų buvo tam pradiniam taške. Gal manai tai įsitikit, gal nait paklaust, o nemėgot tokias tris naktis, tris dienas, gert raminančius, mėgot ir kauptą stresą. Ne? Mes mokinamės tiesiog suprast, ką informacija išsikreipia. Ar darysi mes, ar darys pakruoji, ar vilniai, visada gausis tas pats ir visada informacija išsikreips. Tai mes darom iš daugiau. Čia tiesiog tokia šventinė, pamokit, pažiūrėt, kaip mes tenai per užsiemimų žaidžiam. Žaidžiam, tiesiog mokomės. Tai dar kartą labai labai sveikinu, labai labai ilgų gyvavimo metų, labai didelės bendrystės ir kuo didesnės. Nepamirškite mūsų užsiemimų. Nepamirškite, kad stresas yra valdomas. Nepamirškime, kol judam, tol galim pasinaudoti savo rankų kojyčių pagalbą ir įeiti kažkokią darbo terapiją, stalčių susitvarkyti, spintą, nuotraukas peržiūrėti, nukreipti mintis. Geriausias streso valdymas dabar įrodė 60% yra knygos skaitimas, kad mano mintis kažkur naitų kitur. Kitam dėl akyčių gal nelabai sekas, bet namie kažkokie visus savo kampus žino. Atmintį turim, nebijot psichologo aišku, visada galima kreitis. Psicho yra siela, logos mokslas, tai sielos mokslas. Na ir ką ilgų gyvomą matų, ačiū iš draugystę. Liktai aš jūs moku, bet iš jūsų irgi labai daug gauna, nes jūsų gyvenimo patirtis yra didžiulė. Na, ką tiek. Jau prikalbės ir žaidimų dar pažaidinimą. Tai su mūsų švente. Ačiū labai. Ačiū. Aš labai atsiprašau, Aurelija Aleksienė. Nu, gavusi toks nesusipratimas. Siunčiau kvietimą ir programą, pasirodo, jinai negavo. Ir vakar gavau žinutę, kad sako, va negavau, todėl ir nevažiuoju. Tai dabar, nežinau, gal bus progų dar ne kartą ir tikiuosi susidalyvausim. Tai sekantis pranešimas. Tai dabar dėl vietas
vakcinacija, Sonata Matulevičiumi, nuodų šarmas. Aš galiu įsijungti, Renata, negali jau. Gal gerai viskas, ir jums ir tavo. Sonata Matulevičienė, labai ačiū už tą galimybę čia pasis atvažiuoti. Iš tikrųjų, turiu daug sentimentų šitam kraštui, mano mamytė ir mano tėtis, jie yra iš jūsų krašto. Mano senelis ir babytė, Žemaitės gatvėje, turėjo namą grįžę iš Sibiro. Jisai iki šiol yra, čia atvažiuodavo aplankyti, tai tikrai labai smagu. Ačiū poniai Vidai. Ačiū prezidentei, kad paėmė mane į kompaniją. Labai smagiai atvažiavom. Esu gydytoja, dirbu Danų biotechnologijų kompanijai, Novo Nordisk, gal kai kuriems iš jūsų, kurie gydotės tam tikrais insulinais, vaistais. Kompanija yra žinoma, bet nekalbėsiu šiandien apie vaistus. Kadangi šala oras, daugėja aplinkoje sergančių žmonių, daugėja infekcijų, tai pakalbėsiu apie tai, kaip galit savo padėti, iš tikrųjų, kas tai yra prevencija infekcinių ligų, sergant cukriniu diabetu. Atsiprašau ponios Aldonos ir ponios Vidos, kurios yra girdėję šitą paskaitą, bet kartojimas mokslo motina, tai tiesiog tikiuosi, kad ir jums bus gal naudinga prisiminti. Kaip ir sakiau, artėja šaltasis sezonas ir turime pagalvoti mes apie vakcinaciją. Daug girdėjom apie cukrinį diabetą, yra viena iš dažniausių neinfekcinių ligų. Nesigirdi? Sako, ne visi girdi, gal pasinaudokė mikrofoną. O, gerai, aš galvoju, kad aš taip garsiai kalbu, čia taip džiaugiuosi. Ar gerai dabar, ar girdis visą? Girdit, gerai. Tai kaip ir jau paklausėt, ir aš nekalbėsiu apie patį cukrinį diabetą, jūs ko gero žino daugiau apie jį negu aš žinau, tuo labiau, kad kalbėjo. Ir prezidentė, iš tikrųjų daug žmonių serga, daug Lietuvoje serga. Aš paėmiau higienos instituto skaičius, kiek yra Lietuvoje, kiek buvo 21 metais, tai yra oficialūs skaičiai, galima bet kuriam pasižiūrėti internete. Didžiulis skaičius, jis taip pastovi yra didėja, didesnis kiekis, didžioji dalis yra antro tipo pacientų, antro tipo diabetu sergančių pacientų. Ir galbūt iš šitos skaičiuolės svarbiausia, kad daugėja. Iš tikrųjų yra pripažinta, kad yra kaip ir pandemija, kaip buvo COVID-o pandemija, žinot. Pandemija tai yra, kai daug labai serga žmonių, ar ne, ta pačia liga. Tai cukrinis diabetas irgi yra pripažįstamas kaip pandemija, todėl kad labai plinta ir vis daugėja sergančių. Kodėl dabar kalbu apie infekcinės ligas ir kodėl tai yra susiję su diabetu, patys žinot, ko gero vėlgi ne naujiena. Kad sergant cukriniu diabetu, bet lygiai taip pat būtų ir sergant kita lėtinė liga, onkologinė liga arba kažkokia kita liga, kur tu pastoviai turi gydytis nuo tos ligos, iš tikrųjų didėja rizika susirgti ir infekciniam ligom. Ta prasme, kad žmogus sirgdamas lėtinė liga, jis yra imlesnis ir tom kitom infekciniam ligom, jo imuninė sistema yra šiek tiek kitokia, kitaip reaguoja į virusus, kitaip reaguoja į bakterijas ir todėl tos kitos infekcinės ligos yra dažnesnės, jos dažnai būna sunkesnės, jas reikia ilgiau gydyti. Taip pat, ta, kaip sakiau, pačios ligos eiga tokia yra sunkesnė, prognozė blogesnė. Dažniau pakliūna žmonės susirgę sergantis diabetu ir susirgę kokią tai infekciją. Labai čia tas nesenas pavyzdys yra COVID-as, kai iš tikrųjų tie žmonės, kurie sergantis diabetu susirgo COVID-u, jie dažniau būdavo vežami ligonės. Jam dažniau reikėjo intensyviaus slaugos, jie dažniau pakliūdavo į animaciją. Ta prasme, kad ta
sergant diabetu, iš tikrųjų reikia žinoti, kad tas kiekvienas virusas ar kiekviena bakterija, jinai gali sukelti jums sunkesnį lygą. Tai ką daryti dabar? Turiu aš tą diabetą ir yra aplinkui pilna tų virusų, bakterijų, nesėdėsiu užsidarę šiltnamį ar pas savo tename, susitinku su žmonėmis, sportuojat, bendraujat, kalbatės, ko irgi negalima atsisakyti. Ką daryti? Iš tikrųjų yra daugybė lygų, kurių galima išvengti arba kurių sukeltus požymus galima sumažinti skiepimis, naudojant skiepus. Ar ne? Tai yra prevencija, tokia pati, kaip ir sveiki žmonės, jie taip pat saugo save nuo infekcijų, taip ir sergantis lėtinėm lygom. Dabar tai skiepimas. Žinau, kad iš tikrųjų turbūt net neprašysiu pakelt rankų, kurie čia už skiepus, kurie prieš. Kiekvieno auditorijoje yra žmonių, kurie pritarė skiepam, kiekvieno auditorijoje yra, kurie nepritarė, kiekvienas turi savo nuomonę. Yra visokiausių, dabar šaltinių gali skaityti nuo ryto iki vakaro apie naudą, apie žalą. Aš tiesiog pacituosiu gydytoją Zabulienės, labai buvo gražus parašytas straipsnis, gydytoja endokrinologė, dirba Vilniuje. Ir jos gražus buvo straipsnis, jisai buvo atspausdintas ir diabeto žurnale, iš tikrųjų didžiulė studija, apžiūrėta labai daug rimtų publikacijų apie tai, kokie skiepai yra vis tik reikalingi diabeto sergantiems žmonėms ir kokie yra rekomenduojami. Tai mano paskaita, mano pranešimas remiasi gydytojos Zabulienės daugiausia teiginiais, bet galite užduoti klausimus ir man, aš irgi esu gydytoja, pediatrė, labai esu už skiepus iš tikrųjų, todėl kad manau, kad tai vienas didžiausių atradimų medicinoje iš viso. Galbūt iš karto tada apie tuos skiepus, kuriuos reiškia reikėtų. Jau daug atrodo, bet greitai mes jau čia labai kalbėsimės, visi jie žinomi nėra, kad jūs kažko nežinotume. Tai dabar leisiu savo paklausti, gripas. Kiek šį sezoną iš jūsų čia esančių yra jau pasiskiepę nuo gripo? Yra šiek tiek labai gerai. Tai yra labai labai smagu, nes gripas yra labai labai dažna infekcija. Ir dabar kaip tik jau ateina sezonas, nežinau, kaip šitam jūsų krašte, tiesiog nepasižiūrėjau skaičių, daugėjo visų atvejų ir dabar gripas iš tikrųjų yra sunkus ne dėl to, kai ten susirgė, ne labai aukšta temperatūra, ten guli klovyti ir ten labai to bloga. Gripas yra baisiausia dėl komplikacijų. Tokių, kurias sukelia jau po to, kai praeina ta ūmi fazė infekcijos ir ateina plaučių uždegimas. Ne, ateina sinusitas, va, kai viskas čia užburksta, ausų uždegimai, miokarditas, tai yra širdies uždegimas, ar ne, gali būti galvos ten smegenų dangalų uždegimai, ta prasme, sunkus ne pats gripas, tas sunkus karšelis, sunkus yra, mes žinom, kaip mažinti temperatūrą, mokom mažinti temperatūrą, yra vaistų. Sunkios yra komplikacijos, kurias sukelia gripo virusas, tuo metu, kai jis yra organizme. Ir vat būtent vakcina yra viena iš efektyviausių priemonių išvengti tų komplikacijų. Nesakau, kad 100% pasiskiepė, visi nesusirgsit. Jūs galite sirgti, bet sirgsit lengviau ir jums bus daug mažesnė rizika susilaukti sunkių komplikacijų. Kodėl reikia skiepytis kiekvieną sezoną? Sako, ai, nu, čia tik skiepiausi, nespėjo praeiti metai, vėl reikia skiepytis. Gripo virusas yra labai kintantis. Kiekvieną sezoną pasikeičia kažkokia ten dalis, ten jo to genomo, čia yra sudėtinga labai ten mikrobiologai galėtų turbūt pasakyti. Bet esmė ta, kad kiekvieną sezoną yra gaminama nauja vakcina tam, kad veiktų prieš būtent tą gripo virusą, kuris veikia tą sezoną aplinkoje. Kaip mes žinom, sakome, tai čia dabar gripas prasidėjo ir jau mes turim vakciną nuo gripo, ar ne? Nu, kaip čia taip greitai gali būti? Todėl, kad gripo sezonas visą laiką prasideda pietų ašigalį. Jis tai prasideda iš pietų. Ir tada, kol jis ateina iki mūsų, ten jau jie pasirga, mes galime ištirti, koks virusas sukėlė, ne tą lygą, ir prieš tą lygą paruošti vakciną, kurią mes jau šį sezoną ir vakcinuojame. Tai tiesiog rekomenduoju visiems, ypatingai sergantiem lėtinėm lygom, bet taip pat ir kitiem rizikos grupiai priklausantiem asmenim, tai yra ir amžius jau vyresnis rekomenduojama, jiem yra skiepytis ir jau netgi yra kompensuojama iš tikrųjų vakcina. Tie, kas skiepė, tai žinai. Pneumokokas. Ar girdėjot kada nors apie pneumokoką?
kaip ir gražus tokie rutuliukai. Kaip matot, tokie gražus kupuoti rutuliukai. Kokas tai yra rutuliukas, dėl to taip ir vadinama, o pneumo yra plaučiai. Ir iš tikrųjų tai yra bakterinė infekcija, tai yra bakterija, ir jinai pirmauja pasaulyje pagal tai, kiek mirčių sukelia. Labai sunkus būna plaučių uždegimai, gali sukelti kraujo uždegimus, vadinamus sepsiais. Ir iš tikrųjų didžiausia rizika susirgti yra tiem, kurie yra vyresni nei 5 metų ir kurie serga lėtinėmis ligomis. Tai iš tikrųjų vakcinacija yra labai paprasta, yra vienas skiepas, kurio nereikia atnaujinti, pakartoti ir iš tikrųjų labai apsaugo nuo šitų sunkių plaučių uždegimų, kurie yra išprovokuoti būtent pneumokoko. Tai žinokit, tikrai, jeigu dar kas neskiepė nuo pneumokokinės infekcijos, labai jums reikėtų ir labai rekomenduojama. Atsiprašau, tai jau jis yra nemokamas? Man atrodo, kad rizikos būtent yra nemokamas ir įskiepas. Jo, reikėtų žinokit, bijau dabar, bijau žadėti, kad paskui nebūtume pasivylę, bet man atrodo, kad... Tai man labai pasi, kokį mėnesį laiko čia, gal skiepytis? Jeigu, šiaip sakoma, arba skiepėtės tą pačią dieną, dviem vakcino pavyzdžių ar ne, tą pačią dieną ir gripo ir pneumokoko. Arba tada jau turi būti laiko tarpas, kad ir 3 savaitės mažiausiai. Todėl, kad įsivaizduokit, kad vakcina tai yra kas? Tai yra susilpnintas arba virusas, arba susilpninta bakterija ir mes pastarėjai organizmai įsileidžiam tą susilpnintą virusą. Tai mūsų organizmas kovoja. Tai yra svetimas kažkoks, ar ne, svetimo bakterija, už kurią organizmas mūsų kovoja, jam reikia jėgų, mūsų imunitetas vargsta, gamina antikūnius, gamina ten, žodžiu, jisai žino, ką reikia daryti mūsų organizmą. Bet esmė ta, kad jisai tuo metu dirba. Tai jeigu jam suleisi per vieną viršaus, gali būti šitų kažkokių truputėlių sunkesnių padarinių. Tai jeigu ne tą pačią dieną, tai tada reikėtų po kokių 2 savaičių, mėnesių. Toliau, stabligė, difterija, kokliušas, nesakysiu, ko gero visi mes čia esam skiepyti, pediatrai gerai dirbo, visi gavo tas savo tas dozes, tada ką reikia, ten visi mažiukai mano nuvežti, suskiepyti. Dabar jau, man atrodo, tos mamos jaunos ir tėveliai gali pasirinkti ar skiepyti ar neskiepyti, bet aš tai tikrai paskiepyti, mano vaikai paskiepyti, net nebuvo tokios kažkokios minties, kad nesiskiepyti, iš tikrųjų, nes tai reikėjo. Tai va, o tik tai ką noriu pasakyti, kad jau mūsų amžiui iš tikrųjų reikėtų atnaujinti, kas 10 metų reikėtų atnaujinti. Ta prasme, kad tas skiepas turėtų būti atnaujintas, nereikia dažniau, bet reikia atsinaujinti, todėl, kad žinokit, daugėja ir tos difterijos įvežtinės, ir kokliušo, ir todėl, kad mes keliaujam, pas mus atkeliauja, daug kur yra šalyse, kur nebūtinai visi yra skiepyti, tai gali atvežti ir mums infekciją, ir iš tikrųjų mes, kai turim kokią genetinę lygą, sunkiau galim ir tą pačią difteriją, ir tą pačią stabligę, ant kokio tai ten vynio užlipus vinies, ar kažką tai susižeidus, iš tikrųjų, tai reikėtų kartas nuo karto, kas 10 metų atsinaujinti tą skiepą. Jos antipūslelinė. Žinot, kas yra? Turbūt žinot, ar ne? Bjauri liga. Labai skausminga. Jinai, kas patyrė nors kartą, tai ko gero ir su nieko nesumaišysit ir žinosit. Dažniausiai palei nervo eiga išsidėsto. Ar ne, kažkur tai va, kur tarp priešonkaulių čia kažkur tai bėrimas, ant nugaros gali būti, bet kur yra, kur nervo eina šaknelės. Labai skauda iš tikrųjų ir gali pasireikšti bet kam, kas yra persirgęs vėjaraupiais. Man atrodo, kad ko gero nebus auditorijai nei vieno, kuris vėjaraupiais nepersirgęs, nes vėlgi būdavo ta mada tokia, kad jeigu susirga kas darželį, tai visi tada iš paskų susirga ir tada dar į kitą nuvedi pusbrolį pusėserę, kurie nesirgė, nes vaikų amžiai iš tikrųjų ta lyga yra daug lengvesnė, negu jau kai saugoma nesirgti. Tai va, iš principo, šita vakcina tikrai yra kol kas nekompensuojama, tai tik tai noriu pasakyti, kad yra tokia galimybė. Yra žmonių, kurie iš tikrųjų linkia pasigauti tą, turi iš tikrųjų tą herpes virusą savyje, ir kuris tik tai gali susiaktyvuoti dėl to, kad yra mūsų tam tikrą lėtinę lygą prideda dar savo sudėtingą eigą.
kalbėjo labai gražiai apie stresą, nieko man kartu. Bet labai man patiko, iš tikrųjų labai gražus pranešimas. Didelis stresas, sumus stresas irgi gali sukelti, taip kad tikrai nestresuokit, žaiskit žaidimus, išmokit gyventi kažkaip mažinti tą stresą. Aš jūsų sutrikdėjęs imuninės sistemai. Tai dažniau serga moteris, vėlgi mes kažkodėl nežinom, kodėl mes šiandien dažniau sergam, bet taip yra, ir po 50 metų, žodžiu, turim rizikų, tai jeigu yra galimybė pasiskiepyti šituo skiepu, irgi būtų gerai, bet sakau, tikrai kol kas, man atrodo, yra nekompensuojama šitą skiepą. Erkinis encefalitas, mano vienas regimiausių žinomų skiepų. Pasakysiu, kodėl. Manau, kad kai gyvenom Lietuvoje, visų turi būti pasiskėpę na erkių encefalitą. Kažkokia mūsų šalis yra labai žinoti mylimo erkių ir ypatingai tų užsikrėtusių erkių. Reiškia, mes turim daugybę žydinių, kuriuose tos erkės savo gyvena, laimingai gyvena, dauginasi, žodžiu, ir vis susiranda savo, reiškia, ką pavalgyti ir užkasti. Žinokit, taip, ir aš manau, kad tas pasaulinis atšilimas turi prasmės, pažiūrėkit, aš atsimenu, kai aš dar eidavau į mokyklą, tai daug kartų būdavo per žiemą, kai nereikėdavo, nes 25 ten šalčių būdavo, ir tada jau ten gali laukai, bet nereikia mokyklai, aš atsimenu, būdavo. O dabar jau tokių žiemų mažiau, iš tikrųjų jos gražiai savo gyvena, gražiai savo pežiemoje, labai alkanos per tą visą žiemą, bet vėl noriu pasakyti, žinokit, jeigu pas mus važiuoja žmonės, pavyzdžiui, iš užsienio. Nu, pat važiuoja turistai Lietuvą. Ir jie atsiverčia, yra tokie, reiškia, visą laiką puslapį, kur tu, patarkim, aš keliauju į kokį, nežinau, ten egzotišką šalį, ir paskaitu, kokius kelių reikia. Ne, nu, ten, tarkim, geltonas įdrugys, ten, nežinau, ten, nu, visokiausia, žiūrint į kokią šalį važiuoja. Tai va taip yra, jeigu važiuoja į Lietuvą, rekomenduojama yra pasiskiepyti erkinį encefalitą. Tai reiškia, tie, kas atvažiuoja, jie yra, žino, kad čia pas mus yra daug tų erkių, jos yra užsikrėtusios ir yra didelė rizika. Nebūtinai tu turi braidyti po pievas. Nu jo, mes šiandien tai labai pievas ir Vilniuje turėjom, mūsų meras sukaupino pievas gražias, gėlėtas, žodžiu, visur braidė po pievas ir mieste. Bet nebūtinai, tu gali turėti savo žolytę nupjautą gražiai kieme. Atskrenda paukščiukas, atbėga peliukas, ateina ežiukas, visi jie ten nešiojasi, tas erkės, visi jų turi, taip kad negali sakyti, kad aš gyvenu mieste, arba aš gyvenu ten savo kieme, tikrai neapsikrėsiu tą erkinio encefalitų. Tai, žinokit, erkinis encefalitos skiepas yra labai efektyvus, iš tikrųjų labai efektyvus, bet neužmirškit, jisai saugo tik tai nuo erkinio encefalito, jisai nesaugo nuo laimo lygos. Tai ir tai, kad pasiskiepėt, reiškia, kad erkė jūsų nebeužrobos ir neužneš laimo lygos, pavyzdžiui, ne? Tai vėlgi, reikia jas nusirinkti, reikia labai stebėti, laimo lygą gydomą antibiotikais, nėra tai baisu, kaip už kartą pradės gydyti. Bet tai, kad vakcina beveik 99% apsaugo nuo erkinio encefalito, kuriam nėra gydymo. Nėra gydymo, nėra kaip gydyti. Yra tik tavo, kaip organizmo susitvarkys, ar ne? Kaip tavo imuninė sistema su to sukovos. Žinokit, erkinis encefalitas, aš sakyčiau, privalomai. Na, gyvenant Lietuvoje, leisiu savo, čia mano aišku asmenybės nuomonė, bet aš labai labai kviečiu jūs skiepyti erkinį encefalitą, skiepyti savo vaikus, anūkus. Iš tikrųjų, pradinės yra dvi dozės, tos dvi dozės apsaugo vienus metus, tada padarom trečią dozę ir tada mūsų amžiui jau reikėtų kas tris metus. Nekompensuoja ir aš kiek save atsimenu, labai jau seniai vyksta tos diskusijos, ar įtraukti į tą nacionalinę skiepų programą ar ne. Vis atsiranda kitų vakcinų, kurias įtraukia, kol kas nekompensuojamas, bet žinokit, nu, reikėtų investuoti iš tikrųjų. Ir paskutinė, žinokit, nekalbėsiu ko gero apie COVID-ą. Labai tikiuosi, kad apie jį labai buvo jau daug prikalbėta per tuos du metus, kai mes šiandien gyvenom visi užsitarę. Rizikos grupėm ir tiem, kas serga lėtinėm lygom ir šiaip visiem norintėm jau galima skiepytis ketvirtą kartą, jeigu žinote, ne? Kad reikia trijų dozių, tai vienareikšmiškai, be jokių galvų, bet aš labai tikiu, kad jūs visi jie ir turit, visi ir pasiskiepėt. Dėl ketvirtos dozės reikėtų tikrai pasitarti su savo daktaru, su gydančiu specialistu, su endokrinologu, su infektologu, gal net imunologu ar ne,
Bet iš tikrųjų, kodėl dabar tas COVID-as, nuo ko pradėjau, to ir pabaigsiu. Todėl, kad didėja ir COVID-o susirgymų. Noriu tik tai parodyti tai, ką sakiau, kad tie iš mūsų, kurie serga cukrinį diabetą, šie skaičiukai E10 ir E11, tas geltonas stulpelis, ar ne? Ir čia yra tiesiog pasimtos po 21 metų kelių savaičių ataskaita iš Santariškių infekcinės skyriaus, kur žino, dažniausiai ten veždavo sunkiai sergančius COVID. Ta prasme, ten buvo tas skyrius, kur Vilniui bent jau susirinkdavo visi tie pacientai, kuriems reikėjo intensyvios slaugos. Ir jeigu pažiūrėsit, tai iš tikrųjų tas E10 ir E11 stulpelis yra ten, kur daugiausia buvo viena iš didžiausių grupių, kurios buvo hospitalizuojamos. Reiškia, kai sergi diabetu ir dar susergi COVID-u, labai didelį tikimybę su ligoninė ir kad bus sunkesnė ligos lyga. Todėl iš tikrųjų labai rekomenduojama skiepytis nuo COVID-o. Ir aš labai tikiuosi, kad tas COVID-as, kuris dabar ateis, ko gero, nes tai jau darosi kaip sezoninė infekcija, nebus toks baisus, kokį mes jį išgyvenom prieš porą metų, prieš metus. Kai sėdėjom užsidarę, nematėm artimųjų. Tai tikrai, bet tam, kad save apsaugotume, labai kviečiu pagalvoti apie vakcinas, pasitarti su gydytoju savo, jeigu jau kažko nesiskiepė, kažko dar galbūt nepagalvojot. Labai tikiuosi, kad dabar truputėlį pagalvojot. Ir tikrai, kadangi vis tiek tai yra šventinis susitikimas, tai aš daugiau ir nesileisiu čia tas baisias kalbas apie ligas, kviečiu visus būti sveikus. Tikrai stengtis išvengti tą stresą. Nežinau, lengviau pasakyti, ko gero negu padaryti. Bet vis tiek linkiu, būkit sveiki, tegu jūsų šeimos būna sveikos ir gražios šventės. Ačiū Jums. Dabar tik kartuoju. Ačiū. Preparatų medicinos priemonių iš sveikatų paslaugų prieinamumą sergantiems cukriniu diabetu. Pranešėjas Edgaras Voras, skyriaus vedėjas regioninių ligų kasų. Pranešimą kaip žaidimą. Jeigu tiesiog pasikartoti, ką jau žinot, ir atkreipdėmės, jeigu yra kokie pasikeitimai, nežinot, tai jūs sužinosite. Pirmas dalykas, ką pacientas sergantis cukriniu diabetu turi žinoti. Jį turi sekti šeimos gydytojas. Jeigu kyla kažkokios tai problemos ar komplikuojasi, jis turi pilną teisę kreiptis į negirdite. Kreiptis į gydytoją endokrinologą. Be abejo, jeigu komplikuojasi būklės, tada jisai būdamas į ligoninę, po ligoninės gauna reabilitacinį gydymą. Čia tokia bendra frazė. Situacija yra šiek tiek yra sudėtingesnė, kadangi, kaip jau ir minėjo, iš tikrųjų cukriniam diabetui, kad ir daug dėmesio skirio, bet iš tikrųjų ne visi norintys viską gauna. Ir be abejo, pacientai dar turi žinoti, kad jie gauna ortopedijos priemonės, kad gauna medikamentus ir kad šiuo laiku dar ir pacientas turi galimybę gauti ir naudotis insulino pompoms. Truputį statistikos. Kadangi prieš tai pranešėjai skaitė plačiau, tai aš truputį lokaliau pagal savivaldybės. Iš tikrųjų, kaip ir minėjo, daugiau sergančių yra antro tipo cukrinio diabeto, tačiau įdomiausia tai, kad visur praktiškai santykis vienas su 17. Vienam sergančiam pirmo tipo cukrinio diabeto tenka 17 antro tipo cukrinio diabeto. Ir kas įdomu, tas santykis praktiškai kartuojasi ir per paslaugas, tiek aktyvų gydymą gaunantis, tiek ambulatorinį. Ir mes jau kaip ligonių kasų darbuotojai, iš tikrųjų, jeigu pamatom nuokrypį į vieną ar į kitą pusę,
Jeigu į vieną mažėjančią, tai yra gerai, bet jeigu didėja, jau iš karto signalas, kad kažkas tai netaip darosi. Kaip ir sakiau, pirmo tipo cukrinio diabetu daugiau serga vyrai. Ir jeigu pasižiūrėtumėt pagal savivaldybės, tai iš tikrųjų Pasvalys tvirtai per viduriuką. Pagal sergamumą 1000 gyventojų. Kalbant apie antro tipo, kaip ir minėjo, didesnis sergamumas yra moterų. Pasvalys vėlgi tvirtai stovi per viduriuką. Dabar jeigu pacientas, jūs puikiai žinot, jeigu pacientas suserga cukriniu diabetu, tai pagal naują tvarką, kurią minėjo jau ir gydytojas, kuris galioja nuo 2022 metų sausio pirmos dienos, pacientas pirmiausia turi būti nukreiptas pas gyvensenos specialistą, kitaip tariant pas diabetologą. Ir be abejo, lygiai grečiai turėtų gydytojas keisti, pareaguoti gydymą. Ir esmė yra kame, kad pacientui pradedama kontrolė diabeto. Kaip jūs puikiai žinote, tai yra nutukimo kontrolė, glikemijos kontrolė, glikolizuoto hemoglobino atlikimas ir kiti. Ir be abejo, pradedant teikti slaugos paslaugą, labiausiai įsijungia gydytojas diabetologas. Dabar kokia situacija yra su slaugos paslaugom sergantiems cukriniu diabetu. Jūs puikiai tikriausiai žinot, kad yra slaugytojo diabetologo konsultacinė paslauga, tai yra pirminės, kaip jau ir minėjo, pirmą kartą susirgusiems. Ir jūs matot, kad pirminė ne daugiau kaip, penkios paslaugos per penkerius metus. Ir yra testinė ir teikiama vaikams ne daugiau kaip penkios, o suaugusiems ne daugiau kaip dvi. Į ką noriu atkreipti dėmesį, vėliau jūs pamatysit, iš tikrųjų net ir testinės yra reikalingos, jeigu tik tai nepareguojamas gydymas, atsiranda komplikacijos, jūs turėtumėt būti, ar kaip ir sakėt, jūs patys prašot ir patys šeimos gydytojai, gydytojai endokrinologai turėtų jūs nukreipti į gydytojai diabetologai, kad vėl papildomai aptartumėt problemą, rastumėt sprendimus. Toliau kita paslauga yra gydomasis pedikiūras, teikiamas ne daugiau kaip 4 kartus per metus ir diabetinės pėdos priežiūra, tai yra ne daugiau kaip 24. Nu, diabetinė pėda puikiai žino, kai atsiranda opos. Nepaminėjau, turi būti būtinai šeimos gydytojo arba gydytojo odontologo, atsiprašau, gydytojo endokrinologo siuntimas. Dabar matot skaičius absoliučius, iš tikrųjų, kokias yra situacija su slaugos paslaugomis sergančiais pacientais. Jeigu atkreiptumėt pareiškimą, tai yra Pasvalio rajono savivaldybės eilutė, tai jeigu sergančių yra 313, tai yra paslaugos gavusių pacientų yra 313, tai pirminės yra teikiama 71, o testinių diabetologų konsultacinių paslaugų yra tik tai 6. Ir aišku, daugiau yra gydomojo pedikiūrio. Na, tikrai skaičiai turėtų būti ženkliai didesni. Tai toks prašymas, naudokitės. Iš tikrųjų, daug naudos. Ir kiek jūs puikiai žinot, iš tikrųjų, diabeto kontrolė, tai yra dėl ko, jinai yra nukreipta į komplikacijų mažinimą. Kuo mes aktyviau naudojamės paslaugomis, tuo mes didinam šansą, kad tų komplikacijų visgi bus mažiau, tuo mes ir daug gyvensim ir tuo bus geresni rezultatai. Viena iš kontrolės priemonių tai yra glikozidinto hemoglobino kiekis. Kaip ir minėjo prieš tai įskaitovai, tai jis sakė, kad tai yra vienas rodiklis, kurį lengviausia yra stebėti. Ir vėlgi situacija yra tokia, kad Pasvalio rajone iš pacientų, nes glikozidinis hemoglobino rodiklis kada skaičiuojas būtent pacientam, kurie yra gydomi nuo cukrinio diabeto. Ir šitiem pacientam yra teikiama skatinamoji paslauga, tai yra glikozidinio hemoglobino atlikimas. Ir jeigu matom, kad pavyzdžiui Pasvalio ligoninėje yra 772 pacientai, tai pirmą vieną kartą šitą paslaugą gauna apie pusę pacientų,
dar mažiau gauna du kartus, o jeigu pasižiūrėtume keturis, nes turi būti kaip bent jau 3-4 kartus per metus atlikta paslauga, tai tokių yra vienetų, 120 ir 18 vienetų. Ką tai sako, vėlgi čia gali būti kelios priežastys, arba gydymo įstaigoje nepakankamai seka ir padaro tos tyrimus, arba ir aš manau, kad vis tiek pagrindinė priežastis, patys pacientai turėtų aktyviau eiti ir vėlgi, jeigu užmiršo daktaras, tai tiesiog primint, kad reikia padaryti. Vieną kartą per ketvirtį tikrai būtinai reikia padaryti, nes tai yra vienas iš efektyviausių būdų pasižiūrėti, ar apskritai yra efektyvus gydymas, ar reikia koreguoti, nes jeigu tik tai yra nukreipimo, minėjau, kad jeigu virš 7, iš karto jis siunčia gydytojų endokrinologų ir keičia gydymą, koreguoja gerą pusę, nes tikslas yra komplikacijų mažinimas. Tai mes kalbėjome apie šeimos gydytojo paslaugos. Kitas dalykas yra, ko reiktų nepamiršti, tai yra ilgalaikis stebėjimas. Na, kitaip tariant, dispanserizacija. Labai sunkiai vyksta, iš tikrųjų, ir gydymo įstaigos tą dispanserizaciją lik ir taiko, bet kiek išgirsti vat, pacientai, iš tikrųjų, cukrinių diabetų sergantis, jeigu tik tai yra virš 7, iš karto turėtų būti dispanserizuojamas ir vieną kartą per metus turėtų būti turėtų gauti paslaugą. Pas oftalmologą, matot, čia yra daugiau tų ligų ir vieną, ir du, ir tris kartus gali lankytis. Esmė ilgalaikės stebėsimas yra kame. Gydytojas įsitraukia į sąrašą ir jums nereikia kiekvieną kartą ateina, jis paskiria laiką ir po to jums nereikia kiekvieną kartą atsinešti siuntimą. Nes dabar situacija tokia, lyg tai jisai turi būti dispanserizuotas, lik ir dispanserizuotas, bet vis tiek specialistai prašo atsinešti siuntimą, to neturi būti. Yra kita situacija, kad tarkim, jis yra dispanserizuotas ir tarkim, būklė pablogėja. Tai taip, tokio atveju šeimos gydytojas rašo siuntimą ir siunčia gydytojui specialistui. Iš tikrųjų, šitoje vietoje truputį sunkokai vyksta ir tos paslaugos teikiamos, bet jūs tiesiog turėtume žinoti, kad jūsų lengvumui, nes iš tikrųjų dabar prieinamumas yra sudėtingas, specialistus. Tai yra vienas iš įrankių, kaip galima pagerinti tą prieinamumą. Dėl aktyvaus gydymo, kitaip tariant, gydymo ligoninėse. Aktyvus gydymas, vėlgi čia yra pirminio, pirmo tipo cukrinio diabeto sergančių. Ir, matau, pasikeitė truputėlį. Nesvarbu, šit vidurkis yra 0,49, reiškia 0,5% nuo visų gydomų ligoniniai yra gydoma pirmo tipo cukrinių diabetų. Pasvalio ligoniniai, atsiprašau, Pasvalio rajone reikšmė yra 0,31, iš tikrųjų čia pasislinko. Tai yra žemiau negu vidurkis, tai rodo, kad iš tikrųjų gera, reiktų sakyti, kad tai yra gera kontrolė sergančių pirmo tipo cukrinio diabeto, tačiau kalbant apie antro tipo, matom truputį didesnės reikšmės. Jau vidurkis yra 8,6% tokių sergančių. Ir ką noriu atkreipti dėmesį, tai nereiškia, tai yra, kad tai yra tik pagrindinė liga. Tie pacientai, sergantis antrojo tipo cukrinio diabetu, jie ir dėl gretutinių ligų, tai yra dėl komplikacijų pakliūna. Ir iš tikrųjų, tos 8%, tai 8% yra labai didelė reikšmė. Nes iš tikrųjų ir gydymas brangus, ir tai rodo, kad tikrai tų komplikacijų yra pakankamai daug. Ir dėl ko pasidaro labai aktuali kontrolė būtent diabetu. Būtent, kad vat, šitas skaičius mažėtų, kad aktyviam gydyme kaip galima būtų mažiau pacientų. Dėl medicininės reabilitacijos, iš karto sakau, kad jokių pakeitimų nėra. Iš tikrųjų, vaikai siunčiami dėl pirmo tipo cukrinio diabeto, paskutiniai skaičiai tai yra lovatinių dienų skaičius, sąlygos yra nepasikeitusios, tiek reabilitacijai 2, tiek ambulatoriniai reabilitacijai 2. Lygiai taip pat ir dėl saugusiųjų medicinės reabilitacijos. Reabilitacija 2 ir ambulatorinė reabilitacija 1 ir dar sekančiam slaidė bus ambulatorinė reabilitacija 2. Sąlygos yra išlikusios tokios pat.
Kalbant apie vaistus, tai pabandžiau parodyti, kiekgi procentų nuo visų išrašytų receptų tenka sergantiems cukriniu diabetu, tiek pirmo, tiek antro tipo, iš tikrųjų ir kito, tai nepatikslintų, dėl E13 ir dėl E14 susirgymo. Tai iš tikrųjų Pasvalio rajone net 12%, kaip matot, net antrą vietą pagal išrašomų receptų skaičių tenka Pasvalio rajono savivaldybei. Šiek tiek daugiau yra Visagino savivaldybė, kitur yra mažiau rašoma kompensuojamo vaistų. Kokios yra naujienos? Iš tikrųjų, neženklios buvo pasikeitimas nuo 22 vasario 14 dienos, bet toks ir pasikeitimas, kad buvo nuimtos sąlygos. Jeigu anksčiau buvo sąlygos, kada vaistą galėjo skirti, tai dabar visi tie paminėti, jie liko be sąlygų. Reiškia, jeigu pagal gydymo algoritmą, jeigu yra nustatyta diagnozė, tai ir tie vaistai turi būti skiriami. Čia nesiplėsiu, nes iš kaip ir sakė, iš tikrųjų gydymas yra kiekvienas individualus ir dėl konkretaus gydymo sprendžia tik tai gydantis gydytojas, gydytojas endokrinologas kartu su šeimos gydytoju. Naujiena yra viena, tai yra kombinuotas insulinas yra įtrauktas į kompensuojamų vaistų kainyną, tai yra į A sąrašą, būtent insulinas degliutekon su liraglutidu. Prie medicinos, kalbant apie medicinos pagalbos priemonės, tai pakeitimų yra šiek tiek daugiau, tai yra pradėjo kompensuoti insulino pompų keičiamas dalis, tai yra nuo 21 metų. Toliau nuolatinio gliukozės kiekio stebėjimo sistemos. Tai naujiena ta, kad yra visiems pirmo tipo cukrinio diabetu sergantiems. Ir čia nežinau gerai ar blogai, nes jau uždavė klausimą, iš tikrųjų, kurio aš net negaliu atsakyti, tai būtent kurie gauna šitas sistemas, stebėjimo sistemas, tai jiems yra neskiriamos, yra sumažintos, o kai kuriem ir neskiriamos diagnostinės juostelės. Dabar taip konkrečiai, jeigu yra skiriama insulino, dabar dar vienas dalykas, čia nereiktų, nors jūs puikiai žinot, iš tikrųjų, yra insulino pompa ir nuotolinė stebėjimo sistema. Tai jeigu nuolatinė gliukozės kiekio stebėjimo sistema yra skiriama, tai čia yra sumažintas kiekis diagnostinė juostelė. Tačiau nereikia maišyti su insulino pompom. Būtent šitiem pacientam priskiriamos insulino pompos yra nebekompensuojamos diagnostinės juostelės. Ir kalbant apie nuolatinio gliukozės kiekio stebėjimo sistemą, čia iš įsakymo yra reikalavimai perkelti. Dabar dviejų tipų yra pačios sistemos kompensuojamos, aš čia tiesiog jums rodau, jūs puikiai jie žinot iš tikrųjų. Ir pagrindinė sąlyga, kad rašoma neilgesniam kaip 3 mėnesių laikotarpiui. Ir kad jei asmuo sekantis pirmo tipo cukrinio diabetu, jam kompensuojamos sistemos išlaidos, tai tam pačiam gydymo laikotarpiui neišrašomos kompensuojamos diagnostinės juostelės. Aš tą jau kartoju iš tikrųjų. Prašau. Čia yra pagrindinės sąlygos tiesiog medicinos priemonių. Aš nesikartosiu, jūs jas puikiai žinot iš tikrųjų. Aš tik tai noriu sustoti ties paskutiniam dviem, 17.3 ir 17.4. Tai kad diagnostinės juostelės yra pradėtos kompensuoti tiems, kuriems yra sutrikęs toleravimas, bet dar nenustatytas cukrinis diabetas. Ir kad diagnostinės juostelės aparatams su balso pranešimo funkcija, kad jos skiriamas tik tai akliesiams arba kai akumas yra vienai ar dviem akims. Tai čia yra nauja. Dėl ortopedijos priemonių atkreipsiu dėmesį, kad yra blauzdos protezas su silikonine mova. Tai yra nauja. Taip pat, kad aišku, pagrindė sergantiems cukriniu
diabetu yra skiriama valiniai ir įdeklai ir kad skiriama ne dažniau kaip kas pusmetį. Ir dar viena naujiena yra ta, kad kai skirdavo anksčiau avalinę, kiekvieną kartą prieš paskirę turėdavo endokrinologas rekomenduoti. Tai dabar jau apsiribuoja, kad pirmą kartą skiria, pasižiūri, rekomenduoja endokrinologas, o vėliau jau gali rašyti gydytojas, ortopedas, traumatologas, chirurgas, FMR, fizinės medicinos ir reabilitacijos daktaras. Čia irgi, kad anksčiau buvo skiriant ortopedijos techninės priemonės, buvo reikalavimas dėl radiologinio tyrimo ištyrimo, tai dabar užtenka tai pirmą kartą skiriant ortopedinę avalinę. Iš tikrųjų, jeigu jūs norėsite detaliau pasižiūrėti, aš būsiu pranešimą palikęs kompiuterį, jūs pasiskaitysite. Norėjau pademonstruoti, iš tikrųjų visą laiką užduoda klausimą, labai dažnai telefonu, kad sergu cukriniu diabetu, kodėl mane skiria to ir to. Šitą skaitmonę aš noriu parodyti, kad iš tikrųjų tos diagnozės, jos nėra tokios plačios, kad tik cukrinis diabetas ir viskas jau priklauso. Aš noriu pasakyti, kad turi būti tos papildomos sąlygos, tai turi būti susirgimai, tarkim, cukrinis diabetas su dauginėmis mikrokraujagyslinėmis ir kitomis patikslintomis nekraujagyslinėmis komplikacijomis. Kitaip tariant, jūsų neužtenka tik tai diagnozės E10 ar E11. Tai turi būti ir pošifrai. Kitaip tariant, tos indikacijos yra ženkliai siauresnės, negu iš tikrųjų mums atrodo. Ir pabaigiant pranešimą, tikiuosi, jis buvo naudingas jums iš tikrųjų, bet noriu atkreipti jūsų dėmesį ir dar kartą pakartoti, kad mums, nes ir jums, ir mums yra labai svarbu kontrolė diabeto. Ir todėl prašymas suaktyvinti glikozidinto hemoglobino atlikimą vieną kartą, kas ketvirtį jūs privalote jį pasidaryti. Jeigu jis bus geras, tvarkoj, bet jeigu bus blogas, jis būtinai sus gydytojo endokrinologiją ir turi būti koreguojamas gydymas. Ir tas yra labai svarbu. Ir būtinai naudotis diabetinės pėdos kabineto paslaugomis. Dar kartą priminsiu, yra testinės konsultacijos, kurios tikrai jums pravers. Tai ačiū už dėmesį. Ir noriu jums palinkėti stiprios sveikatos ir gyventi be komplikacijų. Ačiū už gerus palinkėjimus. Pasinaudosim jūsų informaciją. Ačiū labai, kad atėjo. Prašom prisiminimui. Dabar taip, gydomasis pedikiūras, ten yra pagal opas iš tikrųjų. Diabetinės pėdos ten, kai yra opos atsiranda, o kai yra nulinis pagal Wagnerį, ten iš tikrųjų vertina pačios specialistės, jo ir nustato, jeigu ten nulinis laipsnis pagal Wagnerį, tada siunčia būtent tam pedikiūrui. Bet aš ką noriu pasakyti, diabetinės pėdos kabinete, jūs gausit ne tik tai tą pedikiūrą, jūs ten pamokysit, nes priedo jūs ne tik tai, kad nusiunčia, bet jūs gaunat iš savę ir valdo lygą, nors aš paskui, bet jūs tą puikiai žinot. Aš žinau, iš pradžių nemokėjau, nes buvo konferencija, sakė, nemokėjau. O paskui šeimos gydytojai sakė, mums neleidžia. Nu, reiškia, labai reikia komplikacijas. Aš tai siūlyčiau, kaip žinau, jeigu jūs turit problemą ir matot, kad iš tikrųjų galimai, kad jūs, tarkim, na, nepasiūtė, bet turėjo pas jūs. Jūs pirmiausia su administracija pakalbėjote. Jeigu matot, kad ir ten nesusišnekas, mes visuomet įsijungsim iš tikrųjų ir jau tik tai skambinkite telefonų kasą.
Nes iš tikrųjų stengiamės padėti, mes iš karto negalim atsakyti, nes kiekvienas atvejas būna individualus, bet iš tikrųjų stengiamės atsakyti, nes ir jų naudinga, ir mes mokomės, ir situacijas, tai visą pusę naudavo. Nu, va, visus klausimus tikriausiai atsakės mūsų gydytoja endokrinologė Vita Krakūnienė.